šiuo kartą aš pakviesčiau vėlgi, jeigu klausot radio ir turit galimybę įsijungti ir vaizdo transliaciją, įsijungti ją, nes studijoje aš turiu dar vieną žmogų, su kuriuo yra tekę kurį laiką dalintis M1 studiją, tai yra Živilė Vaškytė. Labas, Živilė. Labas, Gintai. Labas rytas, gal reikia sakyti. Nu, žinok, gal šiek tiek aš dabar grįžau po savo dar vienos trumpos pertraukėlės, tai po jų visada yra toks iš tikrųjų ryto jausmas, žinai. Ne man tau pasakot, nes tu esi gal ganėtinai net giliau tuose dalykuose, bet ta tokia 15 minučių joga nidra, jinai tave tai pakankamai bent jiem kuriam laikui pakrauna arba tą galvelę pravalo, sakykim taip, ane? Kas toj galveliai dedasi, kad reikia vis pravalyti? Nu, toj galvoj, žinok, ten kaip dėjos, taip ir dedas, žinai. Klausyk, aš bandžiau prisimint ir aš neprisiminiau, prieš kiek metų mes dirbom. Tai buvo kokie 2008-ieji galbūt? Aštuntieji galėjo būti, ne? Galėjo būti, panašiai aštuntieji. Galėjo aštuntieji. Nu, vat kažkas tokio. Va, čia kaip senukai susirinkom kelintai. Tai, nu kaip, nebuvo taip jau labai seniai, bet to laiko yra nutikėję. Bet labai daug įvyko, Gintai, per tuos metus, kol nesimatėm. Per tuos metus tikrai daug įvyko, greičiausiai ir mano, ir tavo gyvenime, ir šiaip visų žmonių, visų klausytojų gyvenime, tai tikrai. Tikrai. Šiaip žinutė vedėjams m1.fm, jūs nuolatos rašot įvairiausius dalykus. Jeigu yra šiuo metu klausantis žmogus, kuris prisimena, pavyzdžiui, tą etapą, kai mums su Živilė teko dirbti kartu, galit parašyti žinutę, kad o, prisimenu, kažkas tokio buvo. Nes mes su tavim dirbom ryto laidoj. Taip. Ryto laida, kaip žinia, visada yra bent jau fizinė prasme ir pojūčių prasme nu, pats sudėtingiausias daiktas. Tikrai nelengvas. Jo labiau, kad tas laikas buvo toks, aš atsimenu, mes buvom tokiose skirtingose patirtyse, nes aš buvau tada įsimylėjus ir galėjau apskritai nemiegoti. Taip. O tu buvai kažkokiam pereiname mame periode. Aš pereinamam laikotarpyje. Piktas kaip velnis. Aš piktas? Ne, gal aš nebūtų. Dėl to, kai dabar sako, einam pažadinsim Gintas. Sakau, nu nežinau, ar gerai pažadintis. Aš nežinau, ar rimtai aš būdavau toks piktokas žmogus? Tu buvai, buvai. Na, matyt, būdavo visokių nuotaikų, žinai, kur galvodavau, žiūri, tai dabar mes čia labai betarpiškai bendram, o tada kaip būdavo stiklas. Taip. Aš vienam namuke, tu kitam namuke ir žiūri, kad kito namuko gyventojas labai piktas. Jo, ne, žinai, aš dar šiaip turiu tokį, man kažkaip yra duotas toks veidas, labai dažnai man žmonės sako, kad aš esu piktas. Bet šiaip aš nesu viduje piktas. Bet aš labai gerai prisimenu, kad tu tikrai buvai visiškai ant pirmosios meilės bangos. Pėščiom galėdavai nueit pėščią iš Lietuvos, kur ten tais laikais reikėjo į Islandiją ir pareit atgal. Tai tuo klausimu geri laikai buvo. O klausyk, vat kai tu prisimeni vieną, kas tau pirmiausiai iškyla prieš akis, apie ką tu pagalvoji? Nu, va, aš toks, kažkaip maloniai, žinok, prisimenu tuos laikus, iš tikrųjų, nes mes draugavom ir su tavimi, ir su kitais kolegomis, buvo tikrai labai smagu. Aš neatsimenu to kaip kančios. Man atrodo, buvo labai faina, būdavo visokių netikėtumų, jokingų situacijų, tai absoliučiai taip. Atsimenu kaip smagu laiką. O klausyk, o tai tada, nu vis tiek jau praėjo koks 10 metų, aš manau, ne? Tavo kelias kažkaip jis vingiavo, aš vis tiek pasižiūrėdau. Šiais laikais, žinai, kaip yra, tu susitinki su žmogum ir kartais taip atrodo, kad, nu, ką čia paklausti, nes viską matei socialiniuose tinkluose, žinai, arba bent jau tiek, kiek rodė, žinai, tas žmogus, bet va tokiais atvejais yra labai gerai prisiminti ir truputėlį panagrinėti, nes aš kiek mačiau ir kiek žiūrėjau, tai tu kažkur toli nuo radio, nuo teliko ir nuo visų šitų dalykų taip ir nepabėgai. Nepabėgau, aš iš tikrųjų... Bandei kažkada pabėgti? Būta tų bandymų dar prieš tai, man atrodo, prieš mums dirbant. Aha. Aš galvojau, kad, na gerai, vieną kartą aš susirasiu tą normalų darbą, žinai, kaip mama sako. Ja. Nu, galėtų tą normalų darbą susirasti. Žinok, man kai dabar jau nebesako, bet jau nebeseniai, ne taip seniai nebesako giminė, kad, nu, o kada normalaus kažką, žinai. Jau prarado viltį. Nu, jau prarado, nu, kur jau galvoja, dabar, žinai, jau artėja žmogui viduramžio krizė, gal ir atėjo, žinai, nes, nu, kas į save tiek dėmesio nori atkreipti, nu, vis tiek kažkaip, žinai, tai aš moca vairuot bijau, žinai. Ir labai gerai, vis tiek trys vaikai, nieko tu tenai neraižysi. Pinigų neturiu, tai man savo viduramžio krizę reikia išreikšti kažkokiais pigesniais būdais, žinai. Joga. Joga ir vat tokiu bandymu pasiekti rekordą, žinai. Ką, visai tai neblogas variantas. Klausyk, o tu tavo planuose rekordų nėra jokių?
ne, žinok, aš kažkaip nesu... Šeimos pagausėjimas gal laukia? Kažkaip aš steptelėjau ties dviem, buvo tokių minčių, tada vyras nesutiko, o kai jau jisai vėl sako, gal vis dėl to, žinai, jau mano... Bet žinai, aš galvoju, kad niekada nevėlu pertart, žinai, nes, nu, ką gali žinot, aš rekomenduočiau dar. Aš nežinau, dabar aš turiu tiek veiklų, kad aš nežinau, kur reikėtų, na, aišku, būtų vaikas, atsitrauktum ir gyventum naują tą savo gyvenimą ir džiaugtumės tuo etapu. Taip, taip. Aš kadangi esu pati iš trijų vaikų, mano mama iš trijų, tėtis iš trijų, tai man tas trijetukas buvo tarsi kažkoks užkoduotas. Tarsi jo ir reikėtų sekti, taip, ar ne? Ir man buvo laikas, kai aš galvojau, tai ką, tai aš netesiu čia to, tai kas čia man nepavyko. Nu, bet žinai, tau pavyko, gintai. Nu, man tai jo, tau dar irgi nežinai, nevėlu. Sik, bet tai... Jesus Christ, vegetarė, veganė ir, nu, taigi svogūnas ir česnakas, taigi čia yra, nu, sveikata iš dievo rankų, kodėl ne? Ne, na kokia ten sveikata, na gali vartoti kaip vaistus, nu, yra kažkokių receptų. Aš, žinai, bet pasakyčiau, kad netiktų, nu koks tau, žinai, tikras vyras turi česnakų kvėpėti. Nežinau, bent jau žiemą, žinai. Tikras vyras? Ne. Na, žinai, tau kitas vyras pasakytų, kad, žinai, ir prakaitų turi treninį, nu, ja. Ir batai žeminių būtų. Gali būt. Živilė, klausyk, ačiū tau, kad atėjai šiandien. Buvo labai smagu tave matyti. Labai faina tave matyti. Man irgi, ir aš tikiuos, kad tokių smagių susitikimų dar turėsim. Tikrai taip. Ačiū tau ir iki. Iki.